Krepšinio pertvarą Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai nuo 11 iki 15 ketvirtajame rungtynių su Kėdainių Nevėžiu. Kėlinyje. Pagrindinė statistika tokia, tai yra metimo atkovotų kamuolių statistika. Atkovoti kamuoliai beje, kai buvo lygybė, taip ji beveik ir išlieka 27-26. Vos vienas kamuolys Lietuvos ryto naudai meta komandos. Šiek tiek taikliau vilniečiai, tačiau nemanau, kad tie procentai yra esminis dalykas, dėl kurio ryta Lietuvos ryta susikrovo. Ta nemenka persvara. Rolandas Alijevas ir toliau meta daug. Ir svarbiausia, meta pakankamai taikliai. 22 taškai jo sąskaitoje. Butelevičius iš toli, antrasis jo taiklus tritaškis šiose rungtynėse ir šiame kelinyje. Kaip ir Martynas Gecevičius, Simas Butelevičius meta tritaškis nepriekaištingai, 2 iš 2. Gecevičius tiesa daugiau išleido ir aišku daugiau įmetė, iš 5-5. Dimšos taškai. 4 minutės iki kėlinio pabaigos ir vis tie patys 14 taškų, kurie buvo prieš pastarąją minutės pertraukėlę. Dar vienas jie bandymas iš toli, šimtą procentą statistika sugadinta. Ir Nevėžis perima kamuolį. Alijevas. Meta ir nepataiko. Sresnaras metė laisvas iš vidutinio nuotolio, tačiau kamuolys krepšinį įkrito. Bairamovičius, Gecevičius, dar kartą Kenanas Bairamovičius. Buterlevičius, tai kad prametė prieš tai neišgazdino. Simo Buterlevičius, nepataiko jis šį ir šį kartą. Įstrigo rezultatas ties štai šiais skaičiai 79-65. Ir jei Nevėžis pataikytų vieną kitą metimą, ko gero, tai galėtų netgi atkurti intrigą rungtynėse. Tačiau labai jau netaikė, atakuoja iš 3 taškų zonos vėlgi. Baigiantis atakais kitam laikui, Rolandas Alijevas. Laiko lieka kuo toliau tuo mažiau ir tai aišku paranku. Lietuvos rytai. Niuliai, Valančiūnas ir iš viršaus. Šeštasis Jono Valančiūno taškas šiose rungtynėse. 16 skirtumas ir mažiau nei 2,5 minutės iki ketvirtojo kelinio pabaigos. Reikia manyti, kad iš esmės niekas čia nepasikeis, reikia manyti, kad jau dabar galima būtų sveikinti Lietuvos rytą su pergalės pirmose LKL čempionato rungtynėse šį sezoną. Belevičius pataiko iš toli, tritaškiu dar kartą mažindamas Vilniaus komandos pranašumą iki 13. Minus 13 rungtynėse su Žalgiriu priminsiu. Minus 13 ir dabar. Taip, pralaimi favoritams Kėdainių komandą, tačiau pralaimi kovodama. Mantas Simonavičius gražinamas į aikštę vietoj Rolando Alijevo. Gali taip ir nesurinkti 5 pražangų. Alijevas, nepaisant to, kad sužaidus vos pusė kelnio, turėjo jų 3. O žaidė daug. Žaidė daug labai retai leisdavo savo lyderiui pailsėti Rimas Girskis. Dimša keičiamas, Rokas Grinius vietoj jo aikštėje. Krepšininkas, kuris nežaidė pirmose dviejose rungtynėse. Ir tai galbūt reiškia, kad supranta padėties beviltiškumo šios rungtynėse Rimas Grigas, bei leidžia patirti krepšinio malonumo, sakykime taip, ar krepšinio kovos skonio tiem žaidėjams, kurie rungtyniauja mažiau. Ketvirtoji pražanga Jonui Valančiūnui.
Refneras. Prieš Valančiūną ir įmesti nepavyksta, bei surinka penktąją pražangą. 215 centimetrų milžinas Nevėžio komandoje. Egidijus Dimša grįžta į aikštę, o Refneras yra pirmas krepšininkas šiose rungtynėse, kuriam tenka palikti aikštę dėl pereikoto pražangų limito, asmeninių pražangų limito. Beje, šiame kelnyje tai vos pirmoji Nevėžio pražanga. Simonavičius ima kamuolį. Dar kartą pavyksta apsiginti kėdainiečiams. Dimša prieš Bairamovičių. Pabandė individualiai prasiskinti kelią krepšio link Gidijus Dimša, tačiau pataikyti jam nepavyko vieną paskutiniųjų, galbūt ir paskutinį Lietuvos ryto. Ataka šiose rungtynėse, stebuklų aišku nebus. Lietuvos rytas jau laimėjo, o Jonas Valančiūnas gauna galimybę dar kartą pasismaginti pats ir pasmaginti žiūrovus. Vienu iš savo triuškinamų efektingų dėjimų. Galbūt 8 sekundės. Lietuvos rytui dar liks. Paskutiniai atakai. Dar kartą priminsiu, kad Martynas Gecevičius šiandien įmetė 25 taškus, Kenanas Bairamovičius 20. Jie buvo pagrindiniai vedliai į pergalę. Jeigu kalbėtume apie puolimą, be abejo. Lietuvos ryto komandoje rezultatyviausi Nevėžyje Rolandas Alijevas. 22 taškai, Paulius Belevičius ir Lukas Brazdauskis po 12, Egidijus Dimša 11. 3 sekundės. Paskutinės 3 sekundės. Šiuose rungtynėse 12 taškų skiria komandas ir Bredas Niuliai gali sau leisti prabangą prasižengti Kėdainių krepšininkai tokiose situacijose, nes baudos kol kas nėra metamos. Tik dabar ketvirtoji komandinė, Mantui Simonavičiui penktoji asmeninė. Tačiau, kažin, ar labai dėl to išgyvens krepšininkas, iki pabaigos lieka vos 1:09. Nebesivargina, ieškodamas galimybės metimui Bredas Niuliai, rungtynės baigėsi 80 čempionatą, tačiau Kėdainių komandai turbūt galima išsakyti vieną kitą komplimentą. Kovojo taip, kaip galėjo. Na, tiesiog varžovas šiandien yra stipresnis. Martynas Gecevičius 25, taškai Kenanas Bairamovičius 22. 20 taškų tai yra rezultatyviausi Lietuvos ryto krepšininkai. Rolandas Alijevas. Kėdainių komandai surinko 22 taškus. 83-71 toks galutinis šių rungtynių rezultatas. O aš komentatorius.